laidos remėjas MSI. Sveiki, čia Žaismo DNL, aš Vaidas ir po trumpų arbata ir citrina pagardintų atostogų sugrįžtame į jūsų kompiuterio ekranus. Šiandien laidoje pasidalinsime akcijomis, pakalbėsime apie svarbiausias margojo žaidimų pasaulio naujienas, tačiau šiandienos laidą pradėsime nuo praėjusį savaitgalį praūžusio InfoShow LAN Party apibendrinimo. Praėjusį savaitgalį nugriaudėjęs InfoShow LAN Party tapo tikra šventė sporto mylėtojams, tačiau apie turnyrų rezultatus jau rytoj papasakos mano kolegė Aurelija. Vis tik šiuo metinis LAN Party tapo svarbiu žaidėjų bendruomeniai ne tik dėl savo turnyrų. Dar kartą itin tarptautišku tapęs InfoShow LAN Party šiemet sulaukė kaip niekad daug svečių iš užsienio. Džiugina ir tai, jog didžiųjų turnyrų League of Legends ir Counter-Strike Global Offensive pagrindiniai prizai atiteko Lietuvos komandoms, nors kvalifikaciniuose etapuose buvo galima išvysti ne vieną Europos ir netgi Azijos komanda. InfoShow LAN Party turnyrai buvo transliuojami internetu, kurių dalis buvo transliuojami anglų kalba, tad kovas galėjo stebėti ir užsieniečiai, o renginio metu transliacija įsijungė apie 10 tūkstančių elektroninio sporto entuziastų. Nekyla abejonių, kad tokį didelį užsienio žaidėjų susidomėjimą lemia rėmėjų palaikymas bei didėjantis prizinis fondas. Šiemet savaitgalio metu buvo išdalinti net 15 tūkstančių eurų vertės prizai įvairioms elektroninio sporto disciplinoms. Taip pat vėlų penktadienio vakarą buvo pasiektas naujas Lietuvos rekordas – 475 internautai vienu metu žaidė kompiuterinius žaidimus. Vos prieš 2 metus buvo užregistruotas Lietuvos rekordas, tuomet suskaičiuota, kad vienu metu žaidė 393 žaidėjai, tad rekordas buvo pagerintas beveik 100. Renginio naudą įvertino ir Kauno miesto savivaldybė, kurios programa iniciatyvos Kaunui finansiškai prisidėjo prie žaidimo kultūros populiarinimo. Verta paminėti ir tai, kad bilietai į renginį buvo išparduoti iki jo likus dar porai savaičių. Toks milžiniškas renginio augimas signalizuoja, kad kitais metais Kauno sporto halės renginiui gali ir nepakakti. To ir linkime jo organizatoriams. Tačiau tai dar ne visos naujienos iš Lietuvos žaidimų renginių fronto. Game On kolektyvas praėjusią savaitę pradėjo prekybą bilietais į renginį, gameriškai pavadintų Game On 3. Griausmingasis žaidimų kultūros šou Game On šį rudenį sugrįš į Vilnių. Rugsėjo 16-17 dienomis vyksiantis Game On trečiąjį kartą kvies žaidimų entuziastus susirinkti į Lietuvos parodų ir kongresų centrą Litexpo. Kasmet augančiame renginyje ne tik galėsite pasinerti į technologijų ir žaismo šėlsmą, bet ir susipažinti su žaidimų pasaulio subkultūromis. Nuo e-sporto iki cosplay pasirodymų, nuo įkvepiančių pranešimų iki prasmingų susitikimų. Jau net nekalbame apie praėjusią savaitę anonsuotą pirmąjį simfoninį koncertą, kuriame galėsite išgirsti gražiausią žaidimo muziką. Game On organizatoriai tikina, kad šie renginio programos elementai tai yra maža viso konvento dalis. Ir iki vasaros bus paskelbtas dar ne vienas renginio surprizas. Pirmųjų renginio bilietų kainos sviruoja nuo 8 iki 30 eurų priklausomai nuo bilieto tipo, tačiau artėjant renginiui kainos brangs. Jei planuojate apsilankyti Game On šiemet, rekomenduojame bilietus įsigyti jau dabar. Nuorodas į kasas paliksiu video aprašyme. Tačiau ką daryti, jei negalite sulaukti Game On? Jau pirmąjį gegužės savaitgalį startuos Game On ir topo centro bendra akcija šeimos savaitgaliai. Kiekvieno mėnesio pirmąjį savaitgalį trijuose didžiuosiuose Lietuvos miestuose Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje prekybos centruose topo centras galėsite patirti dalelę vaizdo žaidimų kultūros kartu su Game On draugais. Game On ir topo centras kviečia visus susitikti su žymiausiais Lietuvos youtuberiais ir streameriais. Puikiai žaidėjams pažįstamos personas ne tik atsakysi visus savo fanų klausimus, bet ir pamokins, ką reikia daryti, norint pradėti transliuoti, papasakos, ką reikia žinoti, norint pradėti kurti video turinį, bei pasidalins nuomonėmis apie savo mėgstamiausius žaidimus. Žodžiu, jei svajojate apie youtuberio karjerą ar tiesiog savaitgalį norite praleisti bendraminčių būryje, kviečiame apsilankyti. Nuorodas į renginio namus Facebook'e paliksiu video aprašyme. Tad tokios tokelės Lietuvoje. Nu, dabar laikas persikelti į užsienį. Skrendam ne taip toli į Vokietiją. Kągi vokiečiai parodys šiemet. Vokietijoje esanti nedidelė žaidimų studija Daedalic Entertainment jau kurį laiką dirba ties ambicingu projektu, kuris dienos šviesą turėtų išvysti šiais metais. Tiesa, parduotuvės išvys tik pirmoji dalis iš trijų, bet apie viską nuo pradžių. 1989 metais rašytojas Ken Follett išleido daugiau nei 1200 lapų novelę The Pillars of the Earth.
Šioje knygoje aprašytos istorijos paskatinta Daedalic Entertainment nusprendė šį puikų kūrinį perkelti į kompiuterius žaidimo formatu. Kol kas informacijos apie žaidimą nėra apstu, tačiau jau dabar aišku, kad veiksmas vyks 12 amžiaus išgalvotame Anglijos miestelyje. Žaidimo pradžioje bandysime pastatyti katedrą, juk tais laikais bažnyčia tarnavo kaip svarbiausias statinys ir elementas kiekvieno gyventojo kasdienybėje, kurie atvirauja, kad žaidimo bus 3 dalys, o kiekviena jų turės 7 skyrius. Kol kas šis leidimo tipas panašus, kaip jau esame pratę matyti iš Telltale Games kompanijos. Esame įsitikinę, kad apie žaidimą išgirsime vis dažniau, o per Gamescom sužinosime plačiau apie pirmos dalies žaidimo tasą. Ken Follett kūrinį įsigijo jau daugiau nei 26 milijonai žmonių visame pasaulyje. Matyčių skaičių vedami Daedalic Entertainment bandys sukurti savo The Pillars of the Earth žaidėjų kariauną. Kiekvienas bent kiek besidomintis kompiuteriniais žaidimais jau girdėjo, kad Call of Duty grįžta į savo ištakas. Tačiau kaip viskas atrodys 21-ame amžiuje ir ko galime tikėtis? Activision pagaliau išgirdo žaidėjų prašymus ir į šaudyklių areną grąžino pasaulinius karus. Prieš pusmetį parduotuvėse išvydome pirmojo pasaulinio karo tematiką grįstą žaidimą Battlefield 1. Call of Duty amžinoje kompanijų kovoje pasirinko futuristinį žanrą, tačiau žaidėjų širdys yra pasiilgusios nostalgijos ir rimtos kovos karo lauke. Prieš keletą savaičių mes jau kalbėjome, kad internete pasirodė pirmieji vaizdai iš Call of Duty World War II žaidimo, tačiau kol tai nebuvo patvirtinta, į viską žiūrėjome skeptiškai. Dabar jau aišku, Call of Duty grįžta į pradžios tašką ir 2017-aisiais į parduotuvės paleis ilgai lauktą šaudyklę antrojo pasaulinio karo tematiką. Kol kas viskas žinoma labai apgraibomis ir keliami aukšti standartai. Prieš keletą dienų internete buvo paviešinta informacija, kad World War II, kaip ir kiti Call of Duty žaidimai, turės Season Pass papildinį, leidžiantį mėgautis visai žaidimo papildiniais nemokamai. Parduotuvėse išleidimo dieną turėtų pasirodyti ir ši speciali žaidimo versija. Kitas dalykas, kurio galėsime tikėti žaidime – co-op režimas. Labai įdomus dalykas, jeigu turite patikimų draugų, su kuriais galite kilti į kovą kartu. Modern Warfare 3 žaidime matytas režimas suteikė itin daug gerų emocijų. Tad įdiegus šią galimybę į World War II žaidimą, pirkėjai turėtų rimtą argumentą verčiantį įsigyti žaidimą. Kol kas nedrąsiai kalbama apie privatų žaidimo testavimą, į kurį pakvietimus gaus tik iš anksto užsisakę žaidimą. Call of Duty World War II prekyboje turėtų pasirodyti lapkričio 3 dieną. Kągi, sveikiname visus žaidėjus su Call of Duty sugrįžtuvėmis ir sukryžiavę pirštus tikimės, kad žaidimas bus geresnis nei World at War. O kadangi sulauksime zombių modo su zombiais nacijais, jis tikrai greičiausiai bus geresnis. Praėjusią savaitę sulaukėme dar vieno žiauriai intriguojančio anonso. Capcom pagaliau garsiai prakalbo apie Marvel vs. Capcom Infinite žaidimą ir parodė pirmąjį istorijos filmuką. Kartu su istorijos filmuku pagaliau buvo anonsuota ir šio žaidimo išleidimo data. Jo sulauksime rugsėjo 19-ąją. O žaidimas bus skirtas PlayStation 4, Xbox One ir asmeninių kompiuterių žaidėjams. Tad jei laukite, kuomet valdydami Strider Hero galėsite iškeršti Kylie Hulkui, laukti liko iki rudens. O dabar pereikime prie tradicinės laidos rubrikos žaidimų pardavimų. Nors didžiojoje Britanijoje naujienų tope mažai, tačiau Steam skaičiai rodo naujus pavasariškus vėjus. Didžiojoje Britanijoje topo lyderio pozicijos ir toliau neapleidžia Ghost Recon Wildlands žaidimas, kuris pirmoje vietoje atsidūrė jau ketvirtą kartą. Antrojoje vietoje taip pat senbuvis, nors lyginant su jo visi ir likę žaidimai tikri pienburniai. Žinome, kalbu apie Grand Theft Auto 5. Na, o bronzą Britai užkabino FIFA 17. Steam sistemoje pirmoji vieta atiteko vis dar auginančiam savo žaidėjų auditoriją PlayerUnknown's Battlegrounds. Antrojoje vietoje sutinkam vakar startavusi, bet dėka iš ankstinių užsakymų tokioje aukštoje pozicijoje įsitaisiusi Warhammer 40k Dawn of War 3, na, o trečias liko prieš savaitę startavęs ir labai gerus atsiliepimus renkantis Outlast 2. Nors Blizzard turi milžinišką gerbėjų ratą, jų kurtas MOBA žaidimas su Blizzard Heroes Heroes of the Storm niekaip neprisivėjo pagrindinių savo žanro konkurentų. Galbūt būtent dėl to Blizzard nusprendė gerokai modifikuoti žaidimą ir praėjusią savaitę debiutavo su Heroes of the Storm 2.0 atnaujinimu. Be galybės į žaidimą įdiegtų atnaujinimų, tarp kurių nauji herojai, skinai, žemėlapiai ir net žaidimo modai, Blizzard taip pat perdarė ir visą HOTS progresijos sistemą. Skolindamiesi gerą praktiką iš jaunesniojo broliuko Overwatch, Blizzard į Heroes of the Storm įvedė lūto dėžutes. Kaip ir Overwatch nuo šiol su kiekvienu nauju pasiektu lygiu, HOTS padovanos jums po lūto dėžutę, kurioje galėsite rasti įvairių kosmetinių paturbinimų vienam iš keliasdešimties herojų. Jei dėžutės turinį jau turėsite savo kolekcijoje, žaidimas prizus konvertuos į naują žaidimo valiutą – Shards, kuriuos galėsite leisti norėdami pirkti konkrečius daiktus.
Žodžiu, vienas prie vieno Overwatch lūto sistema. Beje, reklamuodami Heroes of the Storm 2.0, Blizzard taip pat pristatė ir naują net mėnesį truksantį eventą Overwatch ir HOTS žaidėjams pavadintą Nexus Challenge 2.0, kurio metu žaisdami HOTS žaidimą galėsite užsidirbti kosmetinių prizų Overwatch žaidime. 25 milijonai Overwatch žaidėjų bent jau laikinai tikrai atgaivino Heroes of the Storm bendruomenę ir norėdami susirasti žaidimą mums nebereikia laukti 5 minučių. Tačiau ar šis mainimas ir žaidėjais nenustos pasibaigus eventui, kol kas sunku atsakyti. Vis tik tai puiki proga prisiminti gerokai atsišviežinusią Blizzard mobą. Nuo laidos pabaigai pasilikome porą naujienų iš įrangos žaidėjams gamintojų. Pirmieji eilėje – Logitech G. Praėjusią savaitę savo Facebook paskyroje Logitech G sulaukė didelio dėmesio iš Mass Effect fanų. Savaitę užtrukę socialinių tinklų šurmulys baigėsi šį savaitgalį, o Logitech G pristatė riboto leidimo Mass Effect Andromeda teminę įrangą žaidėjams. Į šios įrangos komplektą įeina žaidėjų tarpė ypač mėgstamos Logitech G933 Artemis Spectrum bevielės ausinės, G403 bevielė pelė, G810 Orion Spectrum klaviatūra ir G640 kilimėlis peliai. Visi šie daiktai bus papuošti Andromeda Initiative logotipais ir nudažyti baltai mėlynomis spalvomis. Logitech G tikina, kad šis teminis geras bus ypač riboto leidimo ir jau priima iš ankstinius užsakymus savo puslapyje. Susigundžiusius savo žaidimų įrangą vilkti kosminį kostiumą kviečiame apsilankyti ir rezervuoti savo norimą daiktą ar net visą komplektą. Kaip pranešama, užsakymai žaidėjus pasiekti turėtų jau šį birželį. Akciją žaidėjams šią savaitę paskelbė ir MSI, kurios pro akis neturėtų praleisti visi šiuo metu besirenkantys savo kompiuterį. Kaip pranešama, pirkdami bet kurią MSI gamybos motininę plokštę ar visą kompiuterį nemokamai gausite ir populiarumo spinduliuose vis dar besimaudantį Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands žaidimą skirtą PC. Akcija galioja perkant Intel X99, Intel Z270 ir Intel H270 serijos plokštes bei Aegis Nightblade Trident Codex kompiuterius. Kaip pranešama, šis pasiūlymas galios tik mėnesį iki gegužės 26-osios. Panašią akciją MSI jau skelbė kartu su For Honor žaidimu, tačiau tuomet žaidimas buvo siūlomas be papildomų DLC. Šį kartą Ghost Recon Wildlands trokštantys nemokamai gauti fanai gaus Deluxe Edition. Nuorodą į akcijos puslapį rasite video aprašyme. Tad tokios tos naujienos šią savaitę. Tačiau prieš skelbdami naują konkursą turime gražinti senas skolas. Prieš 2 savaitės startavusiame konkurse vienam iš jūsų pažadėjome padovanoti Watch Dogs 2 kopiją skirtą Xbox One žaidėjams. Skaitmeninė fortūna šį kartą nusišypsojo gimtadienį švenčiančiam Mariui Leliašiui. Sveikiname ir laukiame tavo žinutės Facebook'e, kad galėtume sutarti dėl prizo atsiėmimo. Na, o šią savaitę vienam iš jūsų noriu padovanoti mano ką tik apdainuotą žaidimą, kurį dovanoja MSI. Jei motininės plokštės ar kompiuterio pirkti neketinate, vis tiek galite pamėginti laimėti Ghost Recon Wildlands Deluxe Edition žaidimo raktą skirtą asmeninių kompiuterių turėtojams. Viskas, ką jums reikia padaryti, tai suraityti komentarą po šią naujienų laidą YouTube arba Facebook'e, spausti patinka ir laukti kitos naujienų laidos. Bonus karmos taškus skiriame už pasidalinimą. Linkiu sėkmės ir atsisveikinu iki kitos savaitės. Ate. This day have set upon a mighty endeavor. Souls will be shaken with the violences of war in this hour of great sacrifice. We shall prevail. Get your head down and keep moving! We are all that separates the world from darkness. The enemy is ruthless. We cannot, we must not fail. Duty first. Perez! I'll be enough for you! Casualties. We executed the mission. Get me the fuck out of here. How many? We had orders. Get to cover. Lieutenant, tell them what we're all about. No mission too difficult. No sacrifice too great. Welcome to the Bloody First. You're a long way from Texas, farm boy.